Rudens susikaupimo metą esame Dzūkijos sostinėje Alytuje, sporto arenoje. Po kelių akimirkų BCF LKL pirmenybių rungtynės tarp vietos Dzūkijos ir Šiaulių komandų. Esame apie pozicijas ketvirtuoju numeriu. Žaidžia Antanas Udras, o čia pirmasis taiklus. Griciūnas čia užsirauna. Ant Pekovičiaus bloko Dzūkai kontratakoje. Svašinskas iš viršaus. Ketvirtie kaip neatsakingai įmestas kamuolys į žaidimą. Udras kontratakoje iš viršaus. Čiansi Kolinsas, Joma, Sušinskas. Pataiko Mindaugas Sušinskas. Joma. Ir dar viena klaida. Sušinskas pataiko. Ir furmano kamuolį Jomantui reikia mest. Danisevičius. Udras laisvas. Kartą jau buvo pataikęs Antanas iš toli. Urbanas irgi meta taikliai. Nenusileidžia. Kolinsas. Žais vienas, taip. Pataiko Čiansi Kolinsas. Na, galėjo valdo šaulys. Žais vienas prieš vieną. Udras gerai ateina į pagalbą ir... Uau, Jomantas. Nuo lentos pataiko. Iš po krepšio buvi. Vardiju iki galo su Jomanto pražanga. Pelno taškų Šuncas. Koks avantiūriškas perdavimas Sušinskui buvė. Dar kartą laisvas. Ir šį kartą kamuolys. Sušinskas saldainis Dimšai. Vardį pučia Dimša. Atviras nuspėjamas perdavimas. O čia Sušinskas saldainiukas buvė. Kolinsas. Iš toli taikliai Čiansi Kolinsas. Vėl vis mečias. Kovoja dėl kamuolio, nei viena, nei kita komanda ryškaus pranašumo neturi. Čia Dešilso klaida ir dar kartą buvi. 4-0 Dzūkų spurtas. Dar vienas prarastas Udrio kamuolys. Klaidų virtinėje dabar Šiauliai, o čia Mindaugas Sušinsko. Danisevičius kamuolį praranda. Opa, iš viršaus, Justas Formanavičius. Pocevičius, taikliai. Martino Pocevičiaus, Trinas Makleinas kontratakoje. 87-61. Iškovoja pergalę Sintek Dzūkija antrąją šiame sezone.